Labadiena jūsų dėmesio į kovo 26-osios naujienos per 5 TV. Po vakarykščio apsilankimo pas vieną šeimyną Molėtų rajone, prezidentė Dalia Grybauskaitė šiandien Seimui pateikė įstatymų iniciatyvas, skatinančias ir spartinančias vaikų globą šeimose bei šeimynuose ir įvaikinimą. Turime skatinti pirmiausia, kad vaikai auktų šeimose ir šeimynuose, tai yra toje aplinkoje, kurioje vaikams yra gera, kur jie jaučiasi saugiai. Ir kad biurokratinė mašina nedarytų vaikų įkaitais. Vaikų laikinoji globa institucijose gali tęstis tik minimaliai ilgai. Vaikams iki 3 metų 3 mėnesius, vyresniems vaikams iki 12 mėnesių. Tačiau to nepakaks. Tam, kad globėjai bei šeimynos taptų realią alternatyvą, instituciniai globai būtina stiprinti jų finansavimą. Šiuo metu šeimos globojančios vaiką gauna 152 eurų išmoką. Ją siūloma didinti 2 kartus iki 304 eurų. Taip pat norima garantuoti didesnės šeimynos dalyvių ir tėvo ir motinos pajamas. Dabar jiems garantuojama tik minimali mėnesio alga. Prezidentė taip pat siūlo greitinti patį globos ir įvaikinimo procesą bei tokių bylų nagrinėjimą teismuose. Teismuose byloms dėl įvaikinimo ir nuolatinio globėjo paskirimo turės būti skiriamas prioritetas. Sprendimai turės būti priėmami ne ilgiau nei per 2 mėnesius. Lietuvoje šiuo metu be tėvų globos yra likę apie 10 tūkstančių vaikų. Globos įstaigos gauna kelis kartus didesnį finansavimą nei šeimos ir šeimynos. Iš valstybės ir savivaldybių biudžetų vaikų globos įstaigoms per metus yra skiriama 45 milijonai eurų. Paskelbta bado akcija neišgelbėjo Viktoro Uspaskicho. Europos parlamento nariai trečiadienio vakarą plenarinėme posėdėje po aštrių diskusijų didelę persvarą balsavo už tai, kad darbo partijos įkūrėjo teisinė neliečiamybė būtų panaikinta. Šiuo sprendimu Lietuvos apeliaciniam teismui bus suteikta teisė nagrinėti bylą, kurioje už sukčiavimą ir apgaulingą buhalterinės apskaitos tvarkymą Viktorui Uspaskichui skirta 4 metų laisvės atėmimo bausmė. Po nepalankaus balsavimo darbo partijos lyderis skundėsi žmogaus teisių pažeidimais Lietuvoje ir pareiškė, kad trečiadienį protestuodamas pradeda bado streiką ir jį tęs bent savaitę. Šiandien socialinių mokslų kolegijoje studentai visuomenė pakvietė į idėjų mugę verslo pumpurai, kurioje pristatė savo verslo idėjas, originalius sumanimus ar preliminarius verslo planus. Šiandien, būtent Vilniuje, mes turime tokį naujų pavadinimų renginį verslo pumpurai, kurio tikslas yra paskatinti studentus pademonstruoti savo verslo idėjas, gauti patarimus iš tikrų verslininkų, iš darbdavių, kaip įgyvendinti. Kadangi studentai paprastai turi originalių idėjų, įvairių netikėtų kampų, tai jiems būtina tokia tam tikra erdvė, tam tikra, kur jie galėtų pristatyti savo idėjas, pristatyti, susipažinti su verslo atstovais ir išbandyti save kaip būsimųjų verslo partnerių. Idėjų būta įvairiausių, o jas vertino į renginį susirinkę verslo atstovai. Dalyvauju šitam renginį, kad išbandyti save, pristatyti plačiai auditorijai, idėja, bet tikiuosi gal ir kas nors pastebės mano idėją ir gal pasiūlys kokių, gal atsiras studentų, kurie norėtų prisijungti prie mano idėjos. Geriausiam idėjos sumanytojui atiteks pagrindinis prizas – generalinio rėmėjo DNB banko dovanojami verslo pietus su šio banko vadovu Bjornaru Lundu. Prancūzijos Alpėse sudužusio lėktuvo katastrofos aplinkybės vis dar kelia daug klausimų. Šiandien Prancūzijos prezidentas François Hollande'as, Vokietijos kanclerė Angela Merkel ir Ispanijos ministras pirmininkas Mariano Rajoy netoli įvykio vietos susitiko pagerbti katastrofos aukų. Vakar surasta juodoji dėžė atskleidė, kad skrydžio pabaigoje vienas iš pilotų paliko kabiną ir nebegalėjo į ją sugrįžti. Įraše girdisi, kaip vyras išorėje nestipriai pabeldžia į duris, bet nesulaukė jokio atsakymo. Tuomet pasigirsta stipresnis trinktelėjimas ir bandymas išlaužti duris, tačiau kabinoje esantis pilotas netidaro durų. Per visą leidimosi laiką iš pilotų kabinos nebuvo jokio ryšio su oro eismo kontrolieriais ar kokio nors nelaimės signalo. Prancūzijos tyrimų ir analizės biuras patvirtino, kad nustatyti žmonių balsai ir kabinos garsai bus išsamiai tyrinėjami. Viešoji įstaiga Polipro su generalinė rėmėja įmonių grupė 5 kontinentai jau 2 metus surengė vaikų piešinių konkursą Tvirta šeima akmuo tėvynės pamate.
Konkurso tikslas – paraginti visuomenę nepalikti artimųjų ir Lietuvos, visada palaikyti ryšį su šeimos nariais ir tėvyne, ugdyti vaikų patriotizmą ir nacionalinę kultūrą. Praėjusiais metais gauti net 829 dailės darbeliai, liudijantys piešinių konkurso temos aktualumą. Konkurso dalyvius organizatoriai apdovanojo įmonės 5 kontinentai prizais, vertingomis knygomis apie tapybos paslaptis, meno pažinimą ir piešimo technikas. Primename, kad konkursas yra kasmetis, tad nuo šių metų rugsėjo bus laukiama naujų piešinių. Pasigrožėti visais piešiniais galima interneto svetainėje polipro.lt. Kauno Žalgirio krepšininkai pasitraukė iš Eurolygos top 16 etapo ir dvejas likusias Eurolygos rungtynes žais tik dėl garbės. Lietuvos čempionai 12-ame top 16 etapo ture 72-83 namuose nusileido Barcelonai ir prarado net ir teorinės galimybės patekti į ketvirtfinalį. Šeštąją pergalę iš eilės šventusi Barcelona jau buvo užsitikrinusi vietą kitame etape. Kauno klubas E grupėje su 4 pergalėmis ir 8 pralaimėjimais tebėra 6 vietoje. Pasirodymą Eurolygoje Žalgiris baigs balandžio 10-ąją Madride, maču su Real. Balandžio 3-ąją namuose žalgiriečiai dar priims Belgrado Cervena Zvezda ekipą. Viktorija Čmilytė Sočyje vykstančio pasaulinio moterų šachmato čempionato 8-finalyje 1,5-2,5 pralaimėjo gruziniai Merei Arabidzei ir pasitraukė iš tolimesnės kovos. Klasikinėse partijose varžovės abu kartu sužaidė lygiosiomis, o vakar dėl patekimo į kitą etapą jau žaidė greitaisiais šachmatais. Pasaulio čempionatas baigsis balandžio 6-ąją dieną. Rytoj vidurio ir vakarų Lietuvoje sinoptikai prognozuoja kritulius, bus debesuota su pragiedruliais, tačiau termometrų stulpelis sieks net 12-15 laipsnių šilumos. Savaitgalį kiek atvės bus debesuota, taip pat daug kur prognozuojamas lietus. Tiek naujienų šiandien, gero vakaro ir iki rytojaus.